Nuo gegužės vidurio pradedamos rinkti paraiškos pagal Lietuvos kaimo plėtros programos priemonės kaimo atnaujinimas ir plėtra. Veikla asbestinių stogų dangų keitimas. Pagal veiklą asbestinių stogų dangos keitimas remiamas kaimo vietovėje esančių gyvenamųjų namų, priklausančių fiziniams asmenims asbestinių stogų keitimas. 2013 metų didžiausia paramos suma vienam projektui gyvendinti negalės viršyti 6000 litų. Padėti sutvarkyti dokumentaciją, išrinkti geriausią stogo dangą, mėly raseiniškiai, jums gali padėti Stogas LT. Pagrindinis šios įmonės tikslas, kaip sako vadovas, padėti jums suprasti, kas yra stogas, iš kokių elementų jis susideda. Stogas LT prekiauja įvairiomis stogo dangomis ir jų priedais. Tokios stogo dangos kaip prilydomos dangos, ypač populiaru daugiabučiams namams, individualiems namams taip pat, kur yra plokštieji stogai. Jų visais priedais, tai mastikom, ventiliaciniais kaminėliais. Kas taip pat dabar yra labai populiaru, yra bezbestinės stogo dangos, kurias netvirtina, bet teikia paramą nacionalinio mokėjimo agentūra ir jeigu asbestinį stogą turite, jį galima visą laiką pakeisti į nesbestinį ir nacionalinio mokėjimo agentūra iki 6000 litų kompensuoja jums tą stogo dengimą. Ta parama galioja, tos paraiškas galima rašyti kaimo ir miestelio vietovių žmonės, kurių gyvenvietės neviršė 6000 žmonių. Galim paraiškas pildyti iki 2013 metų, birželio 28 dienos. Visi gyventojai gali tikėtis sulaukti tos paramos. Išskyrus neduoda, kaip jau ir minėjau, jeigu gyvenvietė ar miestelis turi daugiau kaip 6000 žmonių ir taip pat neduoda sodo bendrijom. Norime, sako Giedrius Kriaučiūnas, kad jūs suprastumėte, į ką reikia atkreipti dėmesį renkantis ir perkant stogo dangą. Padėsime jums išrinkti stogdengį, kuris pavers jūsų svajonės tikrove. Ir atskleisime keletą paslapčių, kurios padės jūsų stogui atrodyti nepriekaištingai. Stogas vienas iš matomiausių jūsų namo elementų, todėl jis turi būti ilgaamžis, tvirtas, patrauklus ir saugus aplinkai. Esam tikrai Raseiniuose trūka tokios įmonės, kuri grinai užsiimtų stogo dangų priekybą, kad žmogui nereiktų lakstyti po tai vieną priekybos centrą, tai kitą priekybos centrą, ar ten vieną parduotuvę, kitą parduotuvę. Pas mus žmogus atėjęs tikrai nusiperka visą stogą, visus jo priedus, plėveles, skardas. Patariam žmogui, padedam sukomplektuoti, parenkam optimaliausią variantą, stengiamės, kad būtumėm pigiausi rajone ir dirbam su kiekvienu klientu atskirai, jį konsultuojam, jeigu reikia, nuvažiuojame net į vietą, apžiūrim viską ir manom, kad įtiksim bele kuriam klientui. Plus visą laiką klientui padedame surasti ir kitų statybinių medžiagų, kurių jam reikia. Šiai dienai tikrai yra nemažai klientų, kurie būtent labai ir naudojasi tą nacionalinio mokėjimo agentūros paramą. Ateina su visokiausiais klausimais, mes jiems netgi patariam, padedam netgi užpildyti tos dokumentus. Manau, kad greitų metų Raseiniuose tikrai atnaujas daug stogų. Sveiki, mėlyjei. Kviečiame žiūrėti informacinę laidą Mūsų savaitė. Ir štai kokius svarbiausius savaitės įvykius apžvelgsime šio vakaro laidoje. Šiandieną visoje šalyje minima Gedulo ir Vilties diena. Antroji koldūnų šventė – su daugiau koldūnų, bet mažiau žmonių. Raseinių policijos komisariate per pastarąją savaitę užregistruota 20 nusikalstamų veikų. Liberalų sąjūdžio Raseinių skyrius turi naują pirmininką. Vasarą norintys dirbti mokiniai susipažino su darbo paieškos subtilybėmis. Šiandieną visoje šalyje minima Gedulo ir Vilties diena.
Visoje šalyje ant pastatų plevėsoja trispalvės vėliavas, perištos juodu gedulo kaspinu. Šiandieną ta diena, kada 1941 metais, birželio 14-ąją, Sovietų Sąjunga pradėjo masiškus gyventojų trėmimus į Sibirą ir tolimosios šiaurės Sovietų Sąjungos teritorijas. Vien birželio 14-ąją buvo išvežta apie 30 tūkstančių žmonių, o per visą okupacijos laikotarpį Lietuva neteko 800 tūkstančių šalies gyventojų. Šiandieną Raseinių rajone šios dienos minėjimas prasidėjo šventomis mišiomis Viduklės Švento Kryžiaus bažnyčioje. Iškart po jų visi rinkosi į Viduklės geležinkelio stotį, kurioje buvo atidengtas ir monsinjoro Alfonso Svarinsko pašventintas koplytstulpis, prie kurio žmonės nešė gėlės bei degė žvakutės tremtinių garbei. Po šios ceremonijos visi persikėlė į greta esančią mažąją Viduklės kaimų bendruomenę. Ten klebonas Albertas Stanulis pašventino dar vieną koplytstulpį, o prie jo taip pat buvo nešamos gėlės bei degamos žvakės. Kas tų koplytstulpių autorius ir kodėl būtent šiais metais jie yra atidengti? Mūsų bendruomenė įsikūrė prieš 4 metus. Mes kiekvieną metą eidavom ir dėdavom gėlės, degdavom žvakutes, būdavo sukalbėta malda prie apgriuvusio pastato ir sudaužytos atminimo lentutės. Mūsų bendruomenė buvo gėda, nes mes čia geležinkelio stoti gyvenvietėje esame įsikūrę. Ir mūsų svajonė buvo bendruomenė įamžinti tremtinių atminimą. Kreipėmės į tuometinį rajono merą Remigijų Ačą ir jis mūsų suprato, išgirdo ir mes šitą gražią dovaną, gražų koplytstulpį gavom. Tai va ir gavom rudenį, bet buvo atėjo žiema, reikėjo sutvarkyti, reikėjo aplinką ir atėjo pavasaris, kada mes nutarėm birželio 14 dieną, gedulo vilties dieną jį pašventinti. Autoris yra nuo Kauno Jasilionis. Prie geležinkelio stoties? Prie geležinkelio stoties. Čia taip pat pastatė žmonių, kurie taip pat nutarė, kad reikia įamžinti ir jų koplytstulpis padarė Jonas Brigys. Kaip jūs galvojate jūsų asmeninę nuomonę? Ar dabar tokia diena nėra nuvertėjusi pas žmonės? Galbūt jie netaip ją vertino, kai tik atgavus nepriklausomybę ir nelabai supranta galbūt reikšmės svarbos šios dienos? Nu taip, yra kiek jau nuvertėjusi, jau praėjo gerokai metų, reikia kalbėti turim, jaunimui sakyti turim, turim dažnai minėti, kad jie nenuėtų jų užmarštin, reikia priminti visiem. Jūsų nuomonė vien dėl to, kad pamiršta? Taip, pamiršta žmonės. Ir šitie prieš šitiek metų. Niekas daugiau neteidavo nei iš rajono, niekur, niekas nepadėdavo jokios gėlytės, tik mes bendruomenė šitą. Nu, gal jau bus čia dabar, jau tradicija, turim paminklus, jau gal kiekvieną metą vis tiek švesim, nešim, nepamiršim. Ir jaunimas tuo pačiu kartu eidamas prisimins. Praėjusį šeštadienį Viduklę ir vėl sudrebino garsioji koldūnų fiesta. Pirmą kartą tokia šventė buvo surengta praėjusią vasarą ir sulaukė tikrai nemažai susidomėjimo. Šiame tokia fiesta ir vėl įvyko tik su šiek tiek mažiau žiūrovų nei pernai. Šį kartą šventė buvo pasiruošta kaip reikiant ir svarbiausio dienos akcento, koldūnų, tikrai visiems užteko, ko negaliu pasakyti apie praėjusią vasarą. Pramogų netruko nei mažam, nei dideliam. Vaikučiai laiką leido žaidimų aikštelėje, o savo klausėsi koncerto, ragavo garsiosios Viduklės koldūnus ar tiesiog bendravo su sutiktais draugais. Svarbiausia šventės dalis – koldūnų gaminimo ir valgymo varžytuvės, sulaukusios tikrai daugiau dalyvių negu pernai. Gaminti šios Viduklės pasididžiavimus pasiryžo 10 komandų. Per 20 minučių reikėjo pagaminti kuo daugiau ir kuo kokybiškesnius koldūnus. Ir tą geriausiai išpildė 3 moterų komanda iš Viduklės pasividinusi LKR. Buvo tikras malonumas žiūrėti, kaip jūs gaminat, ir tikrai labai mažučius, tikrai labai viduklietiškus, labai kokybiškus, labai gražius koldūniukus. Ir aš manau, jeigu pabandytume juos prisidėti į arbatinį šaukštelį, tai jie tikrai 3 tilptų. Bandėt, moteris? O koks jūsų stažas, sakykime, koldūnų gaminime? Aš tai iš dabar ką tik pradėjau. 10 metų? Na, matot, vis tik tai patirtis ir stažas duoda savo rezultatą, taigi ačiū, ačiū jums, na ir pagrindinis prizas. 600 litų, kurį įsteigė Stasys Lietukas. Patenkintas, nors jaudinomės prieš darbą labai. Ar tikėjotės? Taip, būtinai. Žinau. Mes ir atėjom laimėti. Ar kažkaip specialiai ruošėtės tam, gal praktikavotės, dirbot per naktis, kaminot koldūnus ar ne? Na, čia... Kaip pasiryžot dalyvauti konkurse?
Pasiūlė bendruomenės pirmininkas. Tai žinoma. O ar pernai dalyvavote? Ne. Kodėl? Nesiryžom. Kodėl? Nežinau. Mes dirbam. Tai sakykit, ar dažnai namuose gaminat koldūnus, ar vyrai sulaukia tokios? Namuose, tai mes iš vis negaminam. Aš iš vis namuose nenoriu valgyti virti ir negaminu. Žinokit, aš tai čia šiandieną pirmą kartą tai dariau, tai aš kartais padarau. Kaip čia taip dabar nenorit gaminti, kaip čia dabar išeina? Tai ką, vyras pats? Neturiu vyro. Negaminat, bet koldūnų varžytuvėse pirmą vietą, tai kaip čia dabar išeina? Nu, mūsų yra darbas, mes dirbam į Sados kavinėje ir ten pastovę jas darom, gaminam. Tai sakykit, kaip panaudosite laimėjimą? Turiningai. Važiuosim kur nors. Keliausim? Rasim kur padėti. Prie žerų? Polisinė kelionė, žodžiu. Skirsit visos trys. Taip. Istorija tokia, ten vėkai sutikau, iš karto nuskibau, į protą praradau. Tu atėnė atbūla, sveikiau tau apsisūk, ir šiandien mano buvau, galėjau būti ir blogiau. Na, po nuotaikingo Žilvino Žvagulio koncerto į valgymo varžytuves be abejo daugiausiai rinkosi vyriškių komandos, kurią sudaryti galėjo tik du žmonės. Jie turėjo per kuo trumpesnį laiką suvalgyti kilogramą koldūnų. Pakvieskite į senos priekį komandą nugalėtoją! Jūsų vardai? Raidas Irmantas. Raidas Irmantas iš kur? Raseinių. Jutuklės koldūnų valgymo varžytuvių nugalėtojai iš Raseinių 2030 metais. Ir jie atitenka aišku. Kvietimą į kabinę, apsilankyti, pailsėti, papramogauti po 8 kartus. Čia kiek daug pramogų. 8 kartai! Valsų rabų centre kartiniai! Ačiū jums! Kokios nuotikas, kaip jaučiat? Labai liuksiškai. Smaga. Sakykit, tai kiek dienų nevalgėt? Aš nuo ryto kentėjau, vaikščio aplink koldūnus ir kentėjau, net alaus negėriau iš tikrųjų. Aš irgi nevalgęs, dar šiandien buvau. Tai šiaip koldūnus mėgstat? Labai. O šiaip tai, kaip sugalvojate apskritai dalyvauti tokioje rungtyje? Nu va, valgyt norisi. Ma pasiūlė. Vien dėl to, kad nori suvalgyti. O tai žmona negamina koldų? Labai retai. Dabar pradės gaminti tikriausiai. Tai perkat? Irgi retai perko. Rezumuojant, galima pasakyti, jog šventė pavyko. Alkanų ar ištroškusių nebuvo, geros nuotikos ir muzikos taip pat netrūko, išvada tokia, kad tokių fiestų miestelėnams reikia. O tą galima spręsti pasižiūrėjus į susirinkusiųjų būrį. Vakar vyko Liberalų sąjūdžio Raseinių skyriaus steigiamasis susirinkimas, kurio metu buvo išrinktas naujasis pirmininkas. Prieš 2 savaitės Liberalų sąjūdžio valdyba daugumą jūsų čia susirinkusių priėmė partiją ir buvo priimtas sprendimas įgalioti 4 žmonės, tai Nerijus Jerilinas, Andrius Višniauskis, Modestas Klikna ir Artiomas įgaliotis išaukti šį susirinkimą. Priimta buvo daugiau negu 150 žmonių. Žinome, kad nuo to laiko ir naujų prašymų yra berods 40 užpildyta į susirinkimą. Taip pat buvo pakviesti ir buvusio iki tol veikusio Liberalų sąjūdžio skyriaus nariai. Tai dalį jų šiandien matome. Labai tikiuosi, kad jie taip pat tie, kas šiandien neatėjo ateityje, įsijungs į skyriaus veiklą ir sėkmingai darbuosis. Šiame susirinkime turėjo dalyvauti ir Liberalų sąjūdžio lyderis Eligijus Masiulis.
tačiau dėl asmeninių priežasčių negalėjo atvykti, o jį pakeitė kolega Eugenijus Gentvilas. Į šį susitikimą atvyko nemažai šiai partijai priklausančių rasiniškių, į kurių gretas jau įsiliejo ir dalis naujų narių. Svečio teisėmis dalyvavo ir Lietuvos Respublikos Seimo narys Remigijus Ačas, teikdamas, jog jo širdis visada yra čia, Raseiniuose, ir jis yra giliai įsitikinęs, jog su tokiu būriu ištikimų žmonių galima labai daug ką padaryti mūsų krašto labui. Svarbiausia susirinkimo užduotis buvo išrinkti naująjį liberalų sąjūdžio Raseinių skyriaus pirmininką, kuriuo vienbalsiai buvo išrinktas Seimo nario Remigijaus Ačo patarėjas Nerijus Jerilinas. Kaip jaučiatės po steigiamojo susirinkimo? Kokios nuotaikos? Na, iš tikrųjų, nuotaikos džiugios. Malonu matyti buvo turbūt trijų kartų atstovų susirinkusius į susirinkimą. Tai reiškia, kad liberalų sąjūdžio manifeste, turbūt šitie žodžiai, kuriuos perskaičiau pabaigoje, jie paskatino žmonės keltis, ateiti ir pradėti iš tikrųjų dirbti. Dirbti vardantos Lietuvos ir mūsų brangaus Raseinių krašto. Truputėlį dar priminkite žmonėms šiek tiek apie save, kiek laiko pats dalyvavote politiniame gyvenime? Iš tikrųjų, mano požiūris į politiką buvo toks galbūt dvilypis. Aš niekada negalvojau, kad teks dalyvauti. Nors aš pasakysiu taip, kad tos politikos pas mus turbūt nelabai ir yra. Galbūt bent jau Raseinių rajone vyrauja ne politika, o rietenos ir tas, atsiprašau už tą žodį, bet turbūt kaimiškas provincializmas. Ir dabar, sakykite, esate išrinktas naujasis Raseinių skyriaus pirmininkas liberalų sąjūdžio ir koks jūsų bus galbūt pirmas žingsnis? Jo pirmi žingsniai padaryti yra išrinkti pavaduotojai, yra išrinkta taryba, yra išrinktas prezidiumas, tai yra tie žmonės, su kuriais, aš manau, mes galime pradėti dirbti ir galime kažką tai nuveikti. Šią savaitę Kauno teritorinės darbo biržos Raseinių skyriuje buvo laukiami mokiniai, norintys vasarą įsidarbinti. Raseinių skyriaus vyriausioji specialistė Drąsė Butkienė vykusiame renginyje supažindino atvykusiuosius su darbo paieškos specifikomis. Nuo ko reikia pradėti ieškoti darbo? Anot specialistės, pirmas žingsnis yra susikurti gerą, reikalavimus atitinkantį gyvenimo aprašymą ir labai gerai įvertinti savo gebėjimus. Žinoti reikia toksinę taisyklę, kad darbą gauna ne tas, kuris geriausiai išmano, bet tas, kuris geriausiai žino, kaip įsidarbinti. Na ir moksleiviai yra lygiai teisiai rinkos dalyviai, darbo rinkos dalyviai kartu su visais darbo ieškančiais asmenimis. Na, aišku, jie galbūt turi šiek tiek daugiau teisių, negu kad visi kiti rinkos dalyviai, bet lygiai praktiškai lygiai verčiai dalyvauti. Na, pirmiausia, tai būkite realistai. Na, jaunimas nori dažniausiai visko iš karto. Labai gero darbo, greito kilimo karjeros laiptais, atlaidaus vadovo, kuris visais laidas žiūrės pro kraštus ar kaip. Na, bet atsiminkite, kad bet koks darbas yra vis dėlto patirtis, kuri yra tik tai turtina jūsų bagažą, lobyną ir, aišku, jūs turtina kaip asmenybę. Ir, aišku, bet kokį darbą dirbant yra vis dėlto neįkainama patirtis. Na ir nepamirškite, kad statusas darbo rinkoje yra užkariaujamas po truputėlį, mažai žingsneliais. Tai negalit visko pasiekti iš karto, kaip sakoma, laipteliais, lipant po truputėlį aukštyn ir dar tam tikrą laiką. Paklausus mokinių, kaip jie bando ieškoti darbo, tai atsakymas buvo labai paprastas – per pažįstamas ar kaimynas. Tačiau būdų yra ir kitokių, su kuriais paaugliai buvo supažindinti renginio metu. Pasitraivus moksleivių, kuo naudingas buvo įvykęs seminaras, paaiškėjo, kad ieškantiems darbo aktualiausia informacija buvo dėl gyvenimo aprašymo susikūrimo. Kodėl visgi susigundė atvykti čia šiandieną į šį seminarą? Todėl, kad vis dėlto vasara ir pinigų reikia tam tikriem dalykams savo ir nesinori būti tėvų išlaikom. Geras požiūris. O ar seniau teko jau dirbti? Dar ne. Pirmą kartą ieškai darbą. Ir ką šiandien naudingo seminare sužinojai?
Tai sužinojau, kur lengvai rasti CV, kad nereiktų abejoti, ką pildyti ir ką rašyti. Ir saky, kokioje srityje planuoji dirbti, kokie galbūt norėtum, sugebėtum dirbti? Šitą dar gerai neapsvarščiau. Per pastarąją savaitę Raseinių policijos pareigūnai ko gero daugiausiai darbo turėjo vykusioje Viduklės Koldūnų šventėje, kurioje teko tramdyti neblaivius asmenis. Praėjusi savaitė buvo įprasta savaitė policijai ir registravome 20 ikiteisminių tyrimų, iš kurių vienas ikiteisminis tyrimas galbūt yra toks daugiau rezonansas sukėlęs, tai yra nužudimas užregistruotas. Kol kas atliekamas ikiteisminis tyrimas. Įvykis pats įvyko daugiau būtiniam aplinkybėm, sakykim. Buvo konflikto metu sužalotas senyvo amžiaus pilietis, kuris vėliau po kiek laiko pristatytas į ligoninę ir ligoninė mirė. Nustatyta, su kuo jis konfliktavo, o aplinkybės toliau nustatinėjamas. Pirminiais duomenimis turėtų būti nukraujavęs žmogus, nes nebuvo suteikta laiko pagalba, nebuvo iškviesta greitoji medicininė pagalba. Todėl tokiom aplinkybėm yra pradėtas ikiteisminis tyrimas dėl nužudimo. Registruotos 9 vagystės, 2 smurto atvejai artimoje aplinkoje, 1 kelių eismo įvykis, kur nukentėjo 1 eismo dalyvis, tai yra keleivis važiavęs su automobilyje. Taip pat yra registruotas 1 kūno sužalojimas. Čia galbūt seka tęsiasi dėl nelegaliai vykdytos stomatologo veiklos Raseinių mieste. Kreipėsi viena nukentėjusi moteriškė, kad ją irgi aptarnavo šitas stomatologas, kuris neturėjo licenzijos tokiai veiklai. Ir atsirado tam tikros pasekmės. Taip pat yra registruotas 1 sukčiavimo atvejis. Na ir 1 atvejis, kada panaudota elektroninės bankininkystės duomenys ir paimta paskola. Tai vėlgi žmonės noriu dar kartą pakviesti, kad savo elektroninės bankininkystės duomenų neskleistų, neperdaminėtų tretiesiems asmenims, kad vėliau netektų apsižiūrėjus pastebėti, kad esate apgauti ir paimti pinigėlį arba paskola. Patrulių būrys nustatė 29 administracinius teisės pažeidimus susijusius su alkoholio vartojimo viešoje vietoje. 69 kelių eismo taisyklių pažeidimai nustatyti, iš kurių 2 neblaivus vairuotojai, 1 neblaivus dviratininkas bei 1 asmuo vairavęs be teisės transporto priemonę vairuoti. Prevencijos poskyrio pareigūnai nustatė 25 administracinius teisės pažeidimus, iš kurių 1 dėl naminės degtinės laikymo nustatytas atvejis ir 1 dėl prekybos cigaretėmis nustatytas atvejis. Taip pat bendradarbiavimas su darbo inspekcija ir darbo inspekcijos pareigūnai ir mūsų pareigūnai nustatė 4 pažeidimus pagal darbo inspekcijos darbo kryptį. Ir dabar apie savaitgalį vykusią Koldūnų šventę. Sakykite, kaip ten sekėsi pareigūnams dirbti? Na, pareigūnų buvo sustiprintos pajėgos, iš tikrųjų buvom pasikvietę ir Šiaulių mobilios kopos pareigūnus, kad pagelbėtų mum ypač tamsesnių paros metu, vakaro metu. Na, sėkmė tokia, kad didelių incidentų nebuvo, tačiau yra 1 pradėtas ikiteisminis tyrimas dėl pasipriešinimo policijos pareigūnams. Nustatyti 8 suaugę asmenys pažeidinėję viešąją tvarką, kaip įprasta, tai neblaivus asmenys viešoj vietoj arba vartoja alkoholinius gėrimus nenustatytose vietose. Na ir nustatyti 3 nepilnamečiai asmenys, kurie perduoti tėvams ir bus sprendžiama visų šių asmenų administracinė atsakomybė už padarytus pažeidimus. O jokių rimtesnių jokių įvykių nebuvo, nei nukentėjusių, nei nieko neužfiksuota? Na, apie nukentėjusius tikrai neturime informacijos, apie kažkokius tai incidentus didesnius irgi neturime informacijos, kaip aš minėjau, 1 ikiteisminis tyrimas tik pradėtas. Šią savaitę kūno kultūros ir sporto centro auklėtiniams buvo įteikti baigimo pažymėjimai. Šiemet 31 sporto mokyklos auklėtiniui įteikti baigimo pažymėjimai. Rajono mero padėkomis už aukštus sportinius pasiekimus apdovanotos 3 mokinės. Ir dar 3 mokiniai kūno kultūros ir sporto centro padėkomis apdovanoti už aktyvę sportinę veiklą. Šiais metais, kaip ir pernai, daugiausiai auklėtinių baigė lankančių populiariausią sporto šaką krepšinį.
Kaip jaučiatės, ar neliūdna šiandien tokia diena, gal nostalgija, ne? Ne, ne, tikrai neliūdna diena. Pasiekėm, ko norėjom ir kaip tokio, labai džiaugiamės. Kiek laiko lankėte sporto mokyklą, kiek metų? Nuo 7 gal 6 klasės, o jau esam 12. Ir kokią sporto šaką užsiminėjot? Lengvo atletiką skaitus. O dabar sakykite ateityje, ar turite planų toliau kažką sieti, ar tiesiog baigiau, padėjau pažymėjimą vietą ir... Aš jį kažkiek prisiminsim, bet kad labiau plėsti, turbūt, kad ne. Dėl savęs sportuosiu. Jo, tai dėl savęs. Gal turite kokį nors vieną įsimintiniausią ar kelis įvykius būtent sporto mokykla? Gal kažkoks tai linksmas ar nelabai linksmas įvykis? Man tikriausiai tai buvo, tai Rokiškiai, kai buvo eilė mano... Man eilė buvo mes ten kūjį, aš mėtau. Ir pasileidau muziką, kad nestresuot, aš tiesiog pradėjau tą muziką dainuoti garsiai pati nepastebėdama. Tai čia buvo pats įsimintiniausias įvykis. Aš taip pat turėjau, kai turėjau bėgti 400, bėgau su tim tokia ir negirdėjau šūvių, pradėjau atgal bėgti. Atgal bėgti, ne pirmėti. Įteikim neformaliusius ugdymo įstaigos baigusius sporto centrą pažymėjimus. Ir kiek tokių vaikų baigė šiemet? Šiemet baigė 31, bet aišku, jų pradėjo sporto centrą, būdami mažesni, žymiai daugiau, bet atranka viskas savaime gaunasi nubirėjimas ir ištvermingiausi, kurie lankė iki paskutinės dienos, paskutiniais metais, būdami 12-okai, rado laiko ir jėgų ne tik tai mokslus, bet ir sportuoti, tai šitie ir gavo pažymėjimus. Gal pamenate, kiek pernai išlydėjote absolventų? Kasmet dabar jau kelinti metai panašiai apie 30 moksleivių. Pernai, vat, kaip pavaduotoja sako, 29 pažymėjimai buvo įteikti. Kokius, sakykite, sporto šakų mokinių daugiausiai šiemet išlydėjote? Nu, kaip visada, turbūt populiariausia sporto šaka Lietuvoje yra krepšinis. Tai ne kaip pasakyti, yra seniuose, ta taisyklė galioja. Tai daugiausia krepšininkų, tai jų turbūt bus apie 10. Ten, aišku, dar kiti dubliuojasi sporto šakos, krepšinis ir lengvoji. Sakykime, ypač vat, iš kaimiškų vietovių, iš Ariogalus tenais, nes viena sporto šaka sudėtinga sportuoti. Taip pat, aišku, gausus būrys lengvatlečių, 3 šauliai, 2 merginos badmintoną, imtynių vienas vaikinas. Baigė turbūt ir viskas. Ir taip pat buvo apdaunoti mokiniai mero padėkomis už aukštus sportinius pasiekimus. Tai būtent už kokius pasiekimus ir kas tokie mokiniai? Apdaunotos yra 3 merginos, tai yra šaulės. Jų pasiekimai jos yra Lietuvos čempionato nugalėtojus, moksleivių varžybų nugalėtojus, komandinėse ir asmeninėse varžybose. Ir taip pat už aktyvę sportinę veiklą mokiniai keli buvo apdaunoti. Nu, tai čia jau trenerių tarybų sprendimu, treneriai pristatė, kurie tikrai buvo aktyviausi, ne tik tai, kad sportavo, bet jie treneriams savo veikloje padėjo ir teisėjauti, pravedant varžybas, tai šitie mokiniai irgi buvo atžymėti padėkomis. Dėkoju už jūsų dėmesį. Na, su naujausia informacija pasimatysime lygiai po savaitės tuo pačiu metu.